po vieną ilgą ataką, nebent stengsis greit dabar užbaigti savo ataką. Svečiai metimas iš toli, šeštas pataikytas tritaškis. Baldvinas tampa septintuoju komandos žaidėjų. Šiandien skirtsiu kamuoliu šį komandą. Baldvinas, ką tik pataikęs iš tolimos distancijos, pats ryšys metimui iki galo ir du įskaityti taškai, 23-20 sužaidus pirmasias 10 minučių. Abi komandos per mažiau nei 11 minučių yra pelniusios 11 tritaškių. Geras perdavimas prie krepšio. Baldvinas dviem taškai. Metimui McCollumas. Ir klysta jis, perima kamuolį dabar ir iki galo nesugeba pelnyti. Baldvinas šiandien žaidžiantis tikrai labai labai geras rungtynes. Kamaras Baldvinas šiame lygos sezone vidutiniškai renka po 8 taškus. Bet jeigu žiūrėtumėm į visą jo karjerą Vokietijoje, tai jis renka po 19 taškų ir taip, rezultatyviausiose rungtynėse yra pelnęs, pakeitė žaidimą lyginant su pirmuoju kėliniu. Jeigu pirmajame buvo vien tik metimai iš tolimos distancijos, tai antrajame kėlinyje kur kas dažniau ieškoma galimybių iš arčiau. Čia kaip tik iš toli, dar vienas tolimas šūvis, senokai nematėme jo. Dar 32 yra renkamas būtent tritaškiais. Pirmoji šiame susitikime minutės per traukėlę. Dar vieną savo ataką. Individualiai tikrai turi stipresnių žaidėjų Göttingenas ir taikliais baudų metimais, apskritai taikliais metimais ir dideliu rezultatyvumu. Dabar jis pataikė vieną iš dviejų, kitoje aikštės pusėje vieno komandos pavadinimo. 3 sekundės šiai iki atakai skirto laiko pabaigos. Baldvinas iš toli, 41-31, neabejotinai žiū. 10 taškų. Metimo zonoje, ne metimo fazėje buvo pažeistos taisyklės. Čia iš tolimos distancijos 48-40 per pirmąjį kėlinį. 2 taškų. 50-52, beje, Giseno komanda kaip ir per pirmąjį, kaip ir per antrąjį kėlinį pražangų turi mažai. Čia taiklus tolimas rezultatas iš eilės pataikytas tritaškis, o Göttingeno komanda ir toliau gali bus dabar ir McCollumas. 15 taškų šį vakarą yra pelnęs McCollumas, todėl jo toks netikslus metimas yra tas žaidėjas, kurio sąskaitoje dar vienas, tai yra pirmasis atkovotas kamuolys ir galimybė išlyginti rezultatą. Taiklaus metimo irgi nėra. Na ir čia mes matome rezultatyviausią dvikovo žaidėją. Aišku, kam tie komandos draugai, kai gali vienas paspręs dalykus, subraitas. Tik čia ne Bušido kovos, o Vokietijos kinių MVP. Turėtų daugiau imtis ant savęs. Štai dabar jis meta. 25 taškas, 29. Andersonui penktoji pražanga. Taip, Andersonas savo pasirodymą šiandien baigė. Jis tampa antruoju šios dvikovos dalyviu, kuris rungtynių. Na, o 40 kamuolys įkris į krepšį. Čia, man atrodo, prasižengė aikštės šeimininko žaidėjas. Tai reikš, bet kokiu atveju bus metami du baudų metimai. Kamaras Baldvinas tikrai na, negali sakyti, kad paties geriausio metimo, bet jam ir ne paties blogiausio. Čia iš tolimos distancijos 3 taškai, turime naują rekordą. Viena netiksli ataka ir kamuolį atkovoja prieš minutės per traukėlę ketvirtąjį tritaškį pataikęs Tulsonas. Šia asmeninė rezultatyvumo rekordą Vokietijos čempionate. Štai ir turime 28-asis, tai yra 65% tikslumas. Ja, dar ir
naudingumo balų prisirinkęs, net yra realu, kad net metimo nebeatliks svečių komanda, to visiškai nereikia, suka, nu kam? Kam? Šuma Giotingenui, o Baldvinui pagerins savo asmeninę statistiką. Aš esu beveik tikras, kad nebūtų atlikęs metimo Baldvinas ir galutinis taiklus pirmasis, taiklus ir antrasis metimas, 31.